Dabar kalbėsime apie klaviatūros klavišų lygius. Kas tie lygiai? Klavišai gali būti vieno lygio, dviejų lygių arba trijų lygių. Pas mane geltona spalva yra nuspalvinti klavišai, kurie yra vieno lygio. Kitaip tariant, ant jų yra parašytas tik vienas ženklas, viena raidė. Aš su jais galiu parašyti tik vieną vienintelę raidę, didžiąją arba mažąją. Tai yra vieno lygio klavišai. Toliau violetinė spalva yra nuspalvinti dviejų lygių klavišai, nes ant jų yra du ženklai. Pirmas lygis yra apačioje, o antras lygis viršuje. Kaip parašyti antrą lygį, mes jau žinome. Reikia laikyti klavišą Shift. O kaip parašyti pirmą lygį, tai tiesiog paspausti klavišą ir tiek. Taigi čia buvo dviejų lygių klavišai. Toliau, kai mes įsijungiame lietuvių kalbą, ir tik kai jungiame lietuvių kalbą, su anglų kalba taip nėra, tik su lietuvių kalba, šitie žydra spalva nuspalvinti klavišai tampa trijų lygių klavišais. Nes su jais dabar aš galiu parašyti lietuviškas raides. Anosinė, čia, anosinė ir taip toliau. Jeigu jungta anglų kalba, tada aš tų lietuviškų raidžių net negaliu parašyti. Tai jie yra dviejų lygių klavišai, kol aš neįsijungiu lietuvių kalbą. Ir tada atsiranda trečias lygis. Ir yra tokia gudrybė, kuri leidžia visus šituos ženklus parašyti nekaitaliojant kalbos iš lietuvių į anglų ir iš anglų į lietuvių. Įsivaizduokit, kaip būtų nepatogu, jeigu aš turėčiau nurašyti didelį tekstą, kuriame yra ir lietuviškų raidžių, ir visokių ženklų – šauktukų, dolerių, procento ženklų ir panašiai. Tai pavyzdžiui, aš rašau tekstą su lietuvių kalba, po to man prireikia šauktuko, keičiuosi į anglų kalbą, parašiau šauktuką, vėl grįžtu prie lietuvių kalbos, vėl rašau tekstą, man prireikia procento, aš tada verčiuosi į anglų kalbą, rašau procentą. Kažkokia nesąmonė, ar ne? Kad taip nebūtų, viską galima parašyti vien tik su lietuvių kalba. Tik reikia tai išmokti, bet tai nėra labai sudėtinga. Štai yra schema, kaip tai galima padaryti. Kad ji būtų lengviau suprantama, aš pabandysiu šiek tiek dabar uždengti. Dabar įsivaizduokim, kad mes turim klavišą, ant kurio yra nupiešta tik tai anosinė. Tai kad pasirašytų mažoji anosinė, aš tiesiog paprastai paspaudžiu šitą klavišą. O kad pasirašytų didžioji anosinė, aš laikau klavišą Shift. Iki šiol viskas paprasta. Dabar jeigu ant šito klavišo būtų nupieštas tik tai vienetas ir šauktukas, būtų viskas lygiai taip pat. Vienetą aš parašyčiau paprastai, o šauktuką laikant Shift. Bet dabar, kadangi šitas klavišas yra trijų lygių, mes turim kažkokiu tai būdu įsijungti tą trečią lygmenį. Parodysiu ant šitos klaviatūros. Pas mane vietoj Alt GR parašyta yra lyg 3. Šitas klavišas vadinas trečio lygio įjungimo klavišas. Angliškai ant jo turėtų būti parašyta arba Alt arba Alt GR. Tai vadinasi, šitas klavišas įjungia trečią lygį. Kai aš jį nuspaudžiu ir laikau, štai matėt, kas pasikeitė. Ir vietoj raidžių aš galiu kitokius netgi simbolius parašyti, kai įjungiu trečią lygį. Bet netame dabar esmė. Esmė yra šitie klavišai. Tai vadinasi, kai aš įjungiu trečią lygį, šitas klavišas veikia, tarsi ant jo būtų tik tai nupieštas vienetas ir šauktukas. Taigi, norint parašyti vienetą, aš tiesiog laikau Alt tam, kad įsijungtų trečias lygis ir spaudžiu šitą klavišą ir turėčiau gauti vienetą. O jeigu aš noriu šauktuko, tai laikydama tą Alt klavišą, man dar reikia paspausti Shift ir pasirašys šauktukas. Paprasta, ar ne? Belieka tik išmėginti.